Trečiadienio popietę kelyje prie Kazlų Rūdos įvyko didelė avarija. Čia susidūrė du lengvieji automobiliai. Naujienų portalui Elrytas LT įvykį matę skaitytojai pasakojo, kad iš šalutinio kelio sukantis raudonos spalvos Volkswagen Golf markės automobilis susidūrė su kitu pagrindiniu keliu važiavusiu automobiliu. Liudininkų teigimu mėlynos spalvos automobilis gerokai viršijo greitį, todėl automobiliai Volkswagen Golf smūgis nublaškė prie pat dviračių tako, kuriuo vakarais važinėjasi itin daug dviratininkų. Automobilių vairuotojai dar nežinomi. Pirminiais duomenėmis per avariją buvo sužeisti du asmenys.